Trečiadienio žinių laidoje matysite. Visose šį mėnesį patikrintose Šiaulių apskrities statybos įmonėse darbo inspekcija aptiko pažeidimų. Po neatsargių maudynių vandens telkiniuose dešimtys gyventojų tampa neįgaliaisiais. Švietimo ir mokslo ministerija perspėja abiturientus vengti nelegalių aukštųjų mokyklų. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti Šiaulių televizijos naujienų laidą. Siekiant mažinti nelaimingų įvykių skaičių, sugriežtinta statybos ir transporto paslaugas teikiančių įmonių kontrolė. Pasak valstybinės darbo inspekcijos atstovų, būtent šiuose sektoriuose dirbantys asmenys sunkiai susižeidžia ar net žuva dažniausiai. Per mėnesį ketinama patikrinti per 20 Šiaulių apskrities įmonių. Valstybinės darbo inspekcijos duomenimis Lietuvoje statybos sektorius pasižymi prasčiausiais darbo saugos rodikliais. Būtent statybininkai darbe žūva ar sunkiai susižeidžia kur kas dažniau nei darbininkai kitose veiklos srityse. Dėl to visą birželio mėnesį valstybinės darbo inspekcijos inspektoriai rengs specialius reidus į statybos ir transporto paslaugas teikiančias bei krovinių tvarkymų užsiimančias įmonės. Respublikos mastu, sakykime, nelaimingų atsitikimų šiose, sakykime, ekonominės veiklos srityse yra daugiau. Na, už tai ir buvo planuojami. Tiesa, kas liečia transporto naudojimą, kas liečia krovinių tvarkymą. Taip pat pora sunkių nelaimingų atsitikimų yra įvykę ir Šiaulių apskrities įmonėse. Šiaulių apskrityje per šį mėnesį ketinama patikrinti bent 15 statybos įmonių ir apie 10 transporto paslaugas teikiančių bendrovių. Dalyje jų inspektoriai jau lankėsi. Įvairių pažeidimų buvo užfiksuota visose. Netinkamai paruošiamos vietos darbo aukštyje, yra rizika žmonėms nukristi. Na, vis dar pasitaiko atveju, kada darbuotojai, statybininkai nesinaudoja asmenės apsaugos priemonėmis, būtent apsauginiai šalmais, nesinaudoja kritimų iš aukščio asmenėms apsaugos priemonėms, tai apraišais ir saugos virvėmis, sakykime, kad jie kur tai prisitvirtintų, kada reikia montuoti. Šiandien tikrintoje šioje statybvietėje inspektoriai taip pat užfiksavo nemažai pažeidimų, dėl to ketina skirti piniginę baudą. Už darbo saugos reikalavimų nesilaikymą statybos bendrovėms gali tekti mokėti nemenkas baudas. Už darbuotojų saugos sveikatos reikalavimų pažeidimą nuo 500 iki 5000 vadovų į darbdavį, jeigu ten nėra tinkamai, sakime, įvykdė savo pareigų. Na, padalinių vadovams šiek tiek mažesnės, yra numatytos beje baudos ir darbuotojams už tai, kad jie nesinaudoja asmenės apsaugos priemonės, už tai, kad jie patys pažeidinėja instrukcijų ten kitų teisės aktų reikalavimus. Valstybinės darbo inspekcijos inspektoriai specialių patikrinimų metu siekia kontroliuoti ir nelegalų darbą. Statybos įmonėse nelegaliai dirbančių asmenų išaiškinama daugiausiai. Aina Valčiukaitė, Tomas Mizgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Medikai ir gelbėtojai nerimauja, kad prasidėjus maudynių sezonui padaugės nelaimių prie vandens telkinių. Baisiausios jų skendimai ir paralyžiai nuo stuburo traumų patirtų nardant. Neurochirurgai sako, kad kiekvienais metais panašių laikų jau atvežami stuburą per neatsargų nardymą susilaužę poilsiautojai. Į neįgaliųjų vežimėlius visam gyvenimui sėda dešimtys labai jaunų žmonių. Šiauliuose dirbantis neurochirurgas sako, kad kas kartą nelaimė prisišaukiama panašiai. Išsilgę vasaros maudynių atrodytų įprastoje vietoje poilsiautojai stačia galva neriai vandenį. Ta buvusi pažįstama vieta ir atrodo, ten buvo pakankama gelmė. Ar tai nuseko vanduo, užtenka kelių centimetrų, o per tuos kelis centimetrus, aiškia, smūgis jau galima pasiekti galvą dugną ir tuo metu jau yra įvyksta lūžimas. O lūžimai paprastai lydimi ir stuburo smegenų pakenkimo. Tokia trauma viena sunkiausių. Medicina dar nežino, kaip sujungti nutrūkusias stuburo smegenis. Pasireiškia daliniu arba pilnu nugaros smegenų pakenkimu. Taip, ir viso kūno paralyžimą. Tai šitas dalykas yra toks labai dažnai pasitaikantis ir visame pasaulyje skaitoma, kad yra spinalinė trauma yra vienas iš tokių sunkiausių sužalojimų.
Paplūdimiuose dirbantys gelbėtojai sako, kad jau kone kasdien nuo tokių nelaimių tenka saugoti ne vieną poilsiautoją ir apgailestauja, kad ne visada pavyksta. Kai mes ar žmonės sudrausmina paauglius, jie tiesiog atsikalbinėja, nekreipia į mūsų dėmesį. Ir ką jūs tada darot? Mes tiesiog savo pareigą atliekam. Mes sudrausminam juos, viskas. Ir tiek. O jeigu jie neklauso, čia jų apsisprendimas. Pasak medikų, kiekvienoje poilsiautojų pamėgtoje vietoje reikėtų pakabinti saugaus elgesio mokančių plakatų. Gelbėtojai norėtų, kad ir mokykloje būtų mokoma saugaus elgesio. Baigiant mokslo metus galėtų ateiti ar kokia seselė, ar taip pat gelbėtojai švietėjiškai apšviesti mokinius, kad žinotų, kaip elgtis vandenyje ir prie vandens. Neurochirurgai gydantys dėl neatsargaus nardymo paralyžiuotus ligonius įsitikinę, kuo dažniau pasakojama apie baisias neatsargaus nardymo pasekmes, tuo jų mažiau. Vien Šiaulių ligoninėje per trejus metus per pus sumažėjo nardymo traumas patyrusių pacientų. Užpernai čia buvo operuota 20 susižeidusių, o pernai tik 10. Švietimo ir mokslo ministerija įspėja apie nelegalias studijas siūlančias mokyklas. Abiturientams prieš renkantį studijų programą rekomenduojama įsitikinti, ar aukštoji mokykla veikia legaliai ir ar jos išduotas diplomas bus pripažintas. Prasidėjus stojimu į aukštąsias mokyklas, Švietimo ir mokslo ministerija ragina stojančiosius atkreipti dėmesį į planuojamas pasirinkti studijų programas. Kvietimus studijuoti ir įgyti aukštojo mokslo diplomus gali teikti ir nelegaliai studijas Lietuvoje vykdančios užsienio aukštosios mokyklos ar kitos institucijos. Įspėjama, kad baigus nelegaliai vykdytas studijas, išduoti diplomai nepripažįstami. Iškilus abejonėms dėl studijų legalumo informaciją galima pasitikrinti atviros informavimo konsultavimo orientavimo sistemos, kitaip tariant, AIKOS interneto svetainėje. Į valstybės finansuojamas bakalauro ir vientisųjų studijų vietas bendrąjį priėmimą vykdo Lietuvos aukštųjų mokyklų asociacija bendrajam priėmimui organizuoti. Visos aukštosios mokyklos ir studijų programos, į kurias suteikiama galimybė stoti per šios asociacijos sistemą, yra legaliai veikiančios ir vykdomos. Šiuo metu Lietuvoje legaliai veikia 47 aukštosios mokyklos, 23 universitetai ir 24 kolegijos, iš jų 27 valstybinės ir 20 nevalstybinių. Vitalis Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Jau netrukus duris atvers vieninteliai tokie Lietuvoje savarankiško gyvenimo namai. Rėkyvoje esanti Šiaulių miesto globos namų padalinys jo beveik baigtas tvarkyti. Tačiau kada tiksliai čia numatomos įkurtuvės kol kas nėra aišku. Gali būti, kad pirmieji čia laikinai įsikurs svečiai, artėjančių TAFISA sporto žaidynių dalyviai. Šiame pastate jau netrukus turėtų įsikurti netoli 100 senolių ir žmonių su fizinė ar psichinė bei proto negalia. Rėkyvoje duris atversančiame Šiaulių globos namų padalinyje, savarankiško gyvenimo namuose, jau beveik baigti darbai, liko tik atvežti visus baldus ir įmontuoti reikiamą įrangą. Šios įstaigos atidarymo terminai jau kelis kart nukelti, tačiau šį kart problemų nebeturėtų kilti. Šiaulių miesto savivaldybės globos namų direktorė sako, kad šis pastatas oficialiai turėtų būti atidarytas ir pristatytas visuomeniai šio mėnesio pabaigoje ar pirmąją Liepos savaitę. Tiesa, planus gali tekti koreguoti, jei miesto valdžia nuspręs apgyvendinti čia svečius. Liepos 5-11 dienomis vyksiančių TAFISA pasaulio sporto visiems žaidynių dalyvius. Danutė Kavieckienė sako, tikslių nurodymų dar negavusi, tačiau jei reikės, nekantrai naujų namų laukiantys gyventojai dar palauks. Konkrečiai neaišku, nes neaišku, kaip čia dabar bus su TAFISOS žaidynėmis, nes aišku, norėtume priimti ir tuos svečius, bet laukiame ir patikslintų žinių, kiek užsiregistruos tų norinčių. Gal jis sutalpins ir be mūsų naujos įstaigos. Laukiam atidarymo, visi džiaugiamės, kad tai yra gražu. Tai yra labai geros sąlygos gyventojams gyventi po vieną ir po du, tai yra bus atskira ir dvi užsiėmimai, taip kad čia dar savaitė, dvi savaitės, jokio skirtumo. 4 aukštų pastate Rėkyvoje galės gyventi 87 žmonės. Jau žinoma, kad iš globos namų į naujuosius savarankiško gyvenimo namus kelsis 7 gyventojai. Kiti ginorintieji teikia paraiškas socialinės paramos skyriui. Tokių jau dabar sulaukta apie 500. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios.
Šiauliečiai turi progą pagelbėti tėvų neturintiems ar sunkiai besiverčiančių šeimų vaikams. Mūsų mieste prasidėjo labdaros ir paramos fondo organizuojamas projektas. Specialaus aukciono metu renkamos lėšos, už kurias vaikams bus surengta vasaros stovykla. Šiauliečiai prisidėjo prie kilnaus tikslo, pasirūpino turiningomis atostogomis tiems vaikams, kurie neturi galimybių išvykti į vasaros stovyklas. Mūsų mieste surengtas aukcionas, kurį inicijuoja labdaros ir paramos fondas Gievaikų pasaulis. Aukcione buvo parduodami žinomų Šiaulių bei kitų miestų profesionalių menininkų ir mėgėjų kurti darbai. Už surinktas lėšas žadama surengti stovyklą prie Platelių ežero Žemaitijos nacionaliniame parke. Vaikams iš vargingai gyvenančių, socialiai rimtinų šeimų ar globos namų. Tai yra pirmas žingsnis mūsų atėjimo į Šiaulius su dideliu noru padėti Šiaulių vaikam. Iš skurdžiai gyvenančių šeimų, iš daugiavaikių šeimų, vaikam tie, kurie yra netekę tėvų, tiesiog palikti tėvų. Dabartinė Lietuvos situacija tikrai netarami ir neta optimistinė ir masė tėvų išvažiavę užsienius ieškoti darbo susidūrę su tokiom situacijom, kai vaikai paliekami seneliam, dėdėm, tetom ir iš tikrųjų be galo sudėtinga situacija. Prie labdaros aukciono organizavimo prisidėjo telekomunikacijų bendrovė Teo LT. Šiaulių regiono direktorius sako, kad džiaugiasi galėjęs prisijungti prie tokio kilnaus tikslo. Ilgametę patirtį telekomunikacijų versle turinti bendrovė ne tik skyrė lėšų, bet ir paragino prisijungti prie projekto savo partnerius, verslo atstovus, o patys darbuotojai nustebino išradingumu ruošiant aukcioną. Kadangi bendrovė yra socialiai atsakinga ir mes nuolatos, tai yra jau tradicija, kiekvienais metais, kiekvienu metų laiku remiam kažkokią tai iniciatyvą. Tai ir mes prisidedam ne vien tik tai finansinę paramą, bet mes įtraukiam ir savo darbuotojus, kurie savo rankomis kuria kažkokius meno kūrinius, meninės nuotraukas ir remia savo kūriniais tokius renginius. Aukciono Šiauliuose metu surinkta keli tūkstančiai litų. Neparduoti menininkų darbai keliaus į aukcionus kituose miestuose ar bus parduodami internetu. Viktorija Grušaitė, Vytenis Mironas, Šiaulių televizijos žinios. Ačiū, kad esate su Šiaulių televizija. Malonaus vakaro ir sudie. Uždaroji akcinė bendrovė Šiaulių vandenys informuoja, kad dėl prisijungimo prie vandentiekio magistralinių tinklų adresu Tilžės gatvė 231 nuo birželio 14 dienos 8 valandos iki birželio 15 dienos 8 valandos gubernijos mikrorajone ir centrinėje miesto dalyje gali pablogėti geriamojo vandens kokybė. Informacija teikiama telefonais 524 442 ir 8615 242-22. Akcinė bendrovė Šiaulių energija informuoja, dėl vykdomų planinių šilumos tinklų remonto darbų nebus tiekiamas karštas vanduo šiems pastatams. Birželio 14-15 dienomis nuo 8 iki 17 valandos. Tilžės, Stoties, Dubijos, Višinskio, Vytauto gatvėse. Informacija gali keistis atsižvelgiant į atliekamų remonto darbų sudėtingumą. Ilgai planavom šią kelionę. Vis galvojom, ar ko nepamiršom. Ir pamiršom. Švenčių galėjom nesulaukti. Užsisegti saugos diržus turi tapti įpročiu. Saugokime vieni kitus kelyje. Telšių rajono Pavandenės miestuke gyvenantis sutuoktinį antradienio vakarą neteko namų. Viskas surijo liepsnos. Šeimininkai, nors nežino, iš ko atstatys nedraustą namą, sako, kad pro jų šeimą nelaimė praėjo. Viskas galėjo baigtis itin tragiškai. Kai užsidegė namas, virtuvėje krykštavo 2, 4 ir 5 metų anūkai, kelioms minutėms palikti vieni. Vaikų močiutė buvo išėjusi apžiūrėti karvės. Moteris pamatė, kad iš namo veržėsi dūmai ir parbėgo atgal. Gelbėti pastatą jau buvo vėlu.
Nors abu vaikai sveiki sukiojosi kieme, moteris taip išsigando, kad jai prireikė medikų. Degančio namo šeimininkė teko vežti į ligoninę. Vėlų vakarą iš darbo parskubėję šeimininkas galėjo tik rankomis skėščioti, vaikščiodamas apie rūkstančius nuodėgulius. Ugniagesiai sako, kad gaisras kilo nuo mikrobangų krosnelės. Kodėl ji užsidegė, ko gero ir liks mįslė. Mažyliai ugniagesiams nelabai sugeba ką nors paaiškinti. Kitas gaisras Telšių rajone kilo naktį, galima sakyti, auštant trečiadieniui. Žylakių kaime, išsinuomotoje sodyboje nakvojas vyriškis pajuto dūmų kvapą. Išėjęs į lauką pamatė, kad dega kitas namo galas, kuriame niekas negyveno. Savininkai išvykė į Kauną. Kai atvyko ugniagesiai, stogas perdengimas jau buvo sukritę į vidų. Ir per šį gaisrą žmonės nenukentėjo. Ko gero įkaušęs nuomininkas laiku pabudo ir išėjo į kiemą, o jo žmona su mažu vaiku lemtingąją naktį patalus buvo pasikloję daržinėje ant šieno. Dviejų mažamečių seksualinių prievartavimų kaltintas ir vėliau 6 metams nelaisvės nuteistas radviliškietis Ruslanas Labanovas siekė ištrūkti į laisvę. Šiaulių apygardos teismas jauną vyrą nuteisė praėjusių metų pabaigoje. Teismas nustatė, kad du mažamečius Labanovas seksualiai išprievartavo 2009 metais. Vienam iš jų tada buvo 13, kitam 10 metų. Abu kartus Labanovas pasinaudojo bejėgišką mažamečių būklę. Tyrėjai nustatė, kad jie buvo apsvaigę nuo klijų uostimo. Šiemet vasarį Lietuvos apeliacinis teismas Šiaulių apygardos teismo nuosprendį panaikino, konstatuota, kad prokuroro surašytas kaltinamasis aktas netitinka baudžiamojo kodekso reikalavimų. Labanovoje esą buvo pareikšti įtarimai dėl seksualinio prievartavimo, o kaltinamajame akte prokuroras nurodė, kad mažamečiai buvo žaginami. Ši nutartis reiškia, kad prokuroras turės tinkamai surašyti kaltinamąjį aktą ir byla iš naujo bus nagrinėjama teisme. Iš pradžių Labanovui suėmimo terminas pratestas iki gegužės pabaigos, vėliau dar 3 mėnesiams. Labanovas prašė Lietuvos apeliacinio teismo panaikinti paskirtą kardomąją priemonę ir skirti kitą, švelnesnę. Esą po jam inkriminuotų nusikaltimų jis pakeitė gyvenimo būdą, naujų nusikalstamų veikų nepadarė. Lietuvos apeliacinis teismas skundą atmetė. Kardomąją priemonę esą skirta pagrįstai, nes Labanovas įtariamas padarė sunkius ir labai sunkius nusikaltimus, o būdamas laisvėje gali slapstytis nuo teismo. Šiaulių miesto apylinkės teismas leido suimti nuo teisėsaugos besislapščiusi 29-erių šiaulietį Rolandą Gorodeckį. Praėjusiu metu lapkritį jis, būdamas neblaivus, sulaikomas dėl nedidelio huliganizmo, iš ko neveikė policijos pareigūnus ir jiems pasipriešino. Po šio įvykio dėl valstybės tarnautojo žaidimo buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas. Vyras paspruko iš Lietuvos, bet dar lapkričio pabaigoje įkliuvo Vokietijos pareigūnams. Ten jis buvo apkaltintas komerciniu sukčiavimu. Pagal Europos arešto orderį Gorodeckis buvo parvežtas į Lietuvą. Šiandien Šiaulių miesto apylinkės teismas 2 mėnesiams sankcionavo jo suėmimą. Į pareigūnų ranką šiomis dienomis pateko ir nuo 2008 metų ieškotas 46-erių Kęstutis Vitkus. Prieš 4 metus už vengimą išlaikyti sūnų Vitkų ketinta 8 mėnesiams pasiųsti į pataisos namus, bet vyras spruko iš Šiaulių. Pareigūnams tik prieš 2 dienas jį pavyko rasti Kretingoje. Pirmą pralaimėjimą vadovaujant treneriui Gediminui Jarmalavičiui patyrė Šiaulių futbolininkai. Šiauliečiai išvykoje 0-2 nusileido 2 vietą čempionate užimančiam Vilniaus Žalgiriui. Rungtynes aktyviau pradėjo šiauliečiai. Jie jau 30 sekundę galėjo pasiųsti kamuolį į varžovų vartus, bet iš 2 metrų smūgiuotą Santiago Kesanelį kamuolį atrėmė Žalgirio vartininkas. Netrukus sėkmingą ataką surengė varžovai. Po sunkios traumos iš šiauliečių vartus grįžusi Šarūną Jurevičių nuginklavo Tomislavas Pekas. Pirmame kėlinyje pavojingas atakas kūrė abi komandos, bet daugiau įvarčių nebuvo įmušta. 2 kėlinio pradžioje žalgiriečiai pasižymėjo 2 kartą. Įvartį pelnė Mantas Kauklys. Vėliau iniciatyva priklausė aikštės šeimininkams. Šiauliečiai vienintelę pavojingą progą sukūrė tik baigiantis rungtynėms. Po perdavimo iš krašto Artūras Rimkevičius galvą pasiuntė kamuolį į varžovų tinklą, bet teisėjas užfiksavo abejotiną nuošalę. Po šio pralaimėjimo šiauliečiai su 18 taškų išliko 5 turnyro lentelės vietoje. Nuo aukščio esančios Marijampolės Sūduvos juos skiria 9 taškai. Dėmesio. Dėmesio. Baldų centras Migdola švenčia 6 metų gimtadienį ir dovanoja iki 25% nuolaidas visiems baldams. Skubėkite atsinaujinti. Kiekvieno pirkėjo laukia maloni staigmena. Gimtadienį švenčiame nuo gegužės 28 iki birželio 18 dienos.
Ketvirtadienis numatomas šiltas. Šiąnakt bus apie 13 laipsnių šilumos. Rytoj dieną sušils iki 20-22. Rytas išauš saulėtas, tačiau vidudienį panašu pradės kauptis tiršti debesys. Ir likusi dienos dalis bus apniukusi.